Sveiki, epizodas pradės mano kelionė į Gimorais, todėl galite pažiūrėti mano kelionę šią pradžią, o po to kažkur 20 minutės bus jau paprastas vlogas, visą mano savaitę ir panašiai, todėl gerą jums žiūrėjimo ir tikiuosi jums patiks. Žodžiu, mane labai leidžia čia filmuoti. Ir jis tai sako, ne. Bet kai matėte, dėl viską nufilmavau. Ar padėsime, gal dar kažkas gero bus, bet aš jau taip griežtai čia žiūri. Varo mėguoti, ne? Gerai. Tai aš ant tokio džiūdų dabar atsiziešiau, tai čia šių zubų tačių. Čia kaip per Anabelę kokią. Ką tu padarai, kad tu čia esi uždaryta? Kol kas, aišku, lyja laukia, bet taip visai gražu. Tikrai kažkas kitokio. Anksčiau žmonės čia turėjo taip pat stebėti ir saugoti miestą ir rūmus ir panašiai, tai jie visai įdomi. Šitas objektas apžiūrėjom, kai dabar sako free time, taip laisvas laikas 2 valandas. Ir aš nepasėmėm savo kuprinę su savim, dėl to, kad gavau taip, nu, čia pasikalbą palaišysim, grįžim į autobusą kažkur, nuvežim į centrą, tada paleis taip free time. O dabar čia kažkur nuvežim nuo centro toliau, sako free time, tai kažkaip taip. Ir mano telefonas 100%, mano pakrovėjas kuprinė, tai taip. Nežinau, kada padaryti reiks.
60 užvytas šitą. Visai neblogai, manau. Visai neblogai. Čia kažkas pastebėjau šituose visuose, kad jie dažnai kepa tokius kepinius ir dar kiaušinį iškepa. Tai įdomus variantas. That is now the north border between Portugal and Spain, when we cross the river here in Spain. Till Douro, this was... Šitas tai geras saldumynas, man patinka, man patinka. O... Pradėjau kažkas geras tokia, o... Nu, pradėjau kalėdų irgi buvo labai gerai, bet šitas irgi nuostabus daiktas. Jūs Antanas, 16 amžiaus. Šitie juodė prie žemėtų varina, kur yra viskas. Tai čia yra miesto žemėlapis, taip nupieštas centras visas, tai taip labai įdomi. Ir rasiu kažkano filmuotą medžiagą su dronu, tai būtinai įdėsiu dabar čia. Čia yra siena, nuo kurios prasidėjo Portugalija, tipo 1128 metais, 24 čia jo, buvo toks karas, tipo, nuo tada prasidėjo Portugalija, tai va. Bet žinoma, Bragai sakė panašiai, tai dėl to, kad man Bragai sakė tai, kad jie kapojasi, tipo Gemara ir Braga kapojasi, todėl vieni sako, kad pačios prasidėjo Portugalija, kiti pačios, tai jo. Dabar kilsime su tokiu ir eskavatoriu. Mylė
telefonas, kaip ir sakiau. Tik tai pabėgo tą kadrą, žinokite, maskrinė, taip vieną nuotrauką darau, taip dead. Taigi, tokia buvo toj kelionė Gumarajas, kažkas tokio, Gumarajas, nu, kaip kas tarė, čia neįdomi, iš kur. Tai va, tai patiko, tikrai įspūdingi tenai vaizdai, tam smen top kalno ypač, tai tikrai buvo gera kelionė, gerai. Aišku, gėlą, kad atsikrovė telefonas, bet spažinome, kaip visą laiką su daug žmonių, pakalbėjome su visais, anglų kalbos įgūdžiai pabėšiai gerėja, o man tai patinka, žodžiu, visu laimingas, dar viena kelionė baigta. Ir manau, keliaujame dabar ir rytoj, geresnį apšvietimą, nes šis toksai, Nusipirkau jau mėsos ir daržovį, 16 eurų gavosi už visą tai. Filė labai brangi, va tik tas dalykas, man atrodo, reikės gal mažinti biškį filės, nes vienas kilos filės gal 6 eurų, man atrodo, tai nežinau, ar brangu, ar nebrangu, bet pavyzdžiui, kiaulienos kilos tik 4 eurų iki 8 centai, tai čia jau gal neblogai, tik kiaulienos pasiėmiu kilogramą, vištienos aišku pasiėmiu, tai jo, tai va, tokie dalykai pas mane vyksta. Dabar einu į kitą aparatūrą, kur yra biškį toliau manęs, reikia paeiti, nežinau, gal kokius, nu, 500 metrų, gal daugiau, gal kilometrą, bet oras geras, tai kodėlgi ne. Didžiausia pagunda. Burger King'as kaip prie pat tavęs, tai sunku būna. Nu bet atsispiriam vis dar. Nu, dabar svarbu, kad maišas neplyštų, nes toks įsitempęs gerai. Bus linksmų. Per 4 valandas jų. Ne, kodėl nesuprantu, kodėl tai Portugalija yra, kad tikrųjų net jų nedrėginį dar visi. Sultinys, piragiukas ir vištytė su ryžiais ir salotom. Grįžau namo, rūbai žiūva, ne. Žiauru. Nauja diena. Tiek šiandien daug žmonių metro buvo, negaliu. Tikrai mane biškį veikia, kai tiek daug žmonių, nes aš nepatęs anksčiau būdavau Lietuvoje, ta pasme, važinės tik svešaisiais, tai man tiek daug žmonių prilipai metro, ten stumdas, neįmanoma, ten stavėti nieką, ten taip sunku būna, tai taip, nu bet niek, galiu priprasti. Oi, dar bėgam. Viena minutė, spėjau. Wow. Ten jau gal atėjome gražesni debesis, nu tipo bando prasišviesti mano filmavimo įgūdžių legendiniai. Žodžiu, grįžau namo. Galėsime daryti svalgyti mėsą šis. Ką čia gavai? 1000 eurų čekį. Aha. Ir vienas heateris, dėžėjai Xbox'as guli. O, tai rimtas jau. Sponsoriai. Gavom heaterius. O, nu va. Let's go. Ta-dam! O, taip. Davė, insidiekti. Kaip insidiekti kojeles? Jai, magiškai gal taip apridėti, va. Užsimerkti ir taip pamesti. Prasitaisiau. Neklauskite, kaip ir sakiau, magija. Nu ką, bandam įjungti. Elektros neišjungia. Bet jo, šeilo pabiškį, šeilo, nu pažiūrėsim. Kaip jis čia ris visko. O, šilma. Mano kambarį šilma. Geras. Hmm. 7,5 centai, 8,5 centai. Džiavinti aboliukai euros. Gal reikti kažką pasiimti. Nu Google Translator buvo šis instaliatyvą transliuoti. Nu Google Translator. Vėl dėkte. 2 minutės. Čia paskaita baigėsi anksčiau. Nu tada bėgam. Aleksas atėjo atbėgam. Gerai, šiaip heateris iš tikrųjų biški padeda, nes ne taip tada jau drėgmė kambarėje kažkaip tikrai biški geriau. Tikrai ten žiauriai, kad neišyla, kad ten būtų labai šilta, bet tikrai visai neblogai. Aišku, ten labai nenaudojame, ten biški porą valandų pasišyla, kad drėgmė ištraukti ir visio.
Bet pažiūrėsime, nes kiti neaišku kaip naudoja ir pažiūrėsime tada, kiek reiks mokėti mokesčių. Ta pati sriuba ir žiūrėkit, kas čia, kažkoks jų tradicinis maistas pas mus, įdomiai, čia tai čili padažas išpiltas ant ryžių, bet čia tai kažkas tokio. Tam 25 eurai, galvoju gal pasiimti ir kažką, šitie irgi 25, bet čia tokia pasitika, kad tai kad čia biškis spalvoti, bet aš norėčiau ir baltus turėti, bet pram čia akcijų dabar yra, bet žiūrėk, čia jums parodysiu ultraboostus. Va, šitie ultraboostai čia gerai atrodo, ar tipo 100 eurų pigiau, bet Ai, netvirkau. Nu va, grįžau namo, kas gerai, kad saulutė šviečia. Penktadienis. Tikrai nieko nedarysiu šiandien. Pačilinsiu, pasidarysiu pavalgyti, pavalgysiu, pažiūrėsiu kokį filmą ir pavilstėsiu peškinės. Visą dieną tai tau šiandien tai editinam, taip mokėmės, tai taip kažkaip reikia sakubiškai taip šiandien chill. Hey, you're Rick fucking Dalton. Don't you forget it. Pažiūrėkite, visai geras oras, nuotaika gerai. Papuošimai kalėdiniai, dar labiau puošiasi miestas, dar labiau, visai neblogai. Pašykite komentaruose, kaip pas jūs miestas, ar jau ruošiasi kalėdom ar ne, nes tu mane, kai matote, jau ruošiasi. Šiandienos planai. Jūrė blinai. Test, 28 diena. Turiu, 12.04. Tai jau tuo irgi dar vienas testas, teoretical. Ir dar penktadienį, ką reikia padaryti, tai va. Tai va, tokia toji pabaiga. Taip filmuoju pradžią ir pabaigą vieną metu. Nežinau, ar supratote ar ne, bet taip yra. Ir jo, ir tai man testas, todėl biški mokosi, bet to biški dėl to vėlavo, nes ir kaip ir su sponsoriais, ten tam žinoma brandyla visokie turėtų būti, tai nežinau, žinoma, aišku, dabar aš tiesiog visą šitą vis diršą padarysiu ir įdėsiu ir po to matysime. Jei norės sponsoriai kažko, tai tokių tokių dalykų ir panašiai, tai tada jau kitą vis diršą šitą dalykai bus, nes aš tiesiog laukiu jų, nes jie sakė, taip, davai, darom, ir tada taip, op, mane bišiai gal ir apgavo, todėl epizodas dėl to ir vėlavo. A taip, ja, ačiū, kad žiūrėti, tikiuosi patiko šis epizodas, tikrai, stengiuosi padaryti visai normalų ir dar kartą ačiū. Kas patiko, rašykite savo idėjas į komentarus, norite kažką iš manęs pamatyti Portugalijoje, o iki tol, išlikti motivuoti, laimingi, niekada nepasiduokite ir iki. Gyvenimas yra gražus ir jis tikrai yra toks. Dabar, bye bye.